proto pemza. Gal CX-5 pirmasis telefonas, jo, per kurį žiūrėjau pornografiją. Va, tai taip, aš irgi, man atrodo. Ai. O, ankstyvėjai velnio darbai jumyse. Taip, taip. And I love it. Bet... Vis dar turi tą telefoną. Nostalgija. Dupiam ant dupiam rezoliuciją. Deja. Kartais dar įsijungiu. Dėl susikaupusios drėgmės teko išmesti. O meistrui neneši, nes neturi geros istorijos, kaip paaiškinti. Nes ten, žinai, ir vanduo, ir nevanduo, ir taip toliau. Tai. Su jumis iš nuostabiosios technologinės ribas pjaunančios studijos sveikinasi šio podcasto Metatronas Povilas. Sveiki. Nenuilstantis šviesos kalavijas Vilius. Labas. Mūsų vietinis kardinolo Ignacijaus Gliko įsikūnijimas Tomas. Labadiena. Ir aš, jūsų submisyvusis Igoris Aivaras. Velniška atgrėjai. Taigi, kaip daugelis klausytojų jau turėjo suprasti, šiandien turime tokią labai rimtą ir tamsos pritvinkusią temą apie satanizmą ir jo apraiškas Lietuvoje. Informacija naudojama mūsų laidose yra laisvai prieinama. Šioje laidoje remiamasi, na, visų pirma, italų mokslininko Massimo Introvinė knyga Satanism – A Social History, kuri yra bene geriausia istorinė ir plačiai apimanti satanizmo kaip visuomeninio reiškinio studija. Paminėtina ir Asbjorno, Dyrendalo ir jo kolegų knyga The Invention of Satanism. Mums artimesnius kontekstus padeda geriau suprasti religijos sociologijos Mildos Ališauskienės tyrimas apie lietuvišką satanizmo apraiškas anglų kalba išleistoje Jespero Ogardo Petersono sudarytoje rinktinėje Contemporary Religious Satanism – A Critical Anthology. Svarbus yra būtent pastarojoje knygoje įtrauktas mano jau minėto sociologijos tyrimas The Peculiarities of Lithuanian Satanism – Between Crime and Atheism in Cyberspace – ir kiti jos tekstai nagrinėjant į šią temą. Pastaruosius pagrindinius šaltinius mums padės papildyti visiems prieinami žiniasklaido šaltiniai Delfi, Elrytas, Respublika, Sekundė, Bernardinai.lt, Vakarų Ekspresas, bei žinoma tokie intelektualinės Odisėjos obeliskai kaip Alkas.lt ar Karštas komentaras. Formalumus patraukus į šoną, verta pradėti ir būti nuo tokio paprasto bendresnio klausimo. Kas po galais yra satanizmas? Kunigas Aleksandras Pozackis satanizmą apibrėžia kaip visuomeninio pobūdžio religinį reiškinį propaguojantį įvairius maginius ir kulto veiksmus, kuriais siekiama padaryti įtaką piktosioms dvasioms. Taip pat ir bandymai užmėgsti su jomis kontaktą arba sudaryti sutartį. Čia yra Hario Poterio aprašymas. Tai kuom tai skiriasi nuo egzorcizmo? Egzorcizmas siekia nutraukti sutartį. Egzorcizmas buvo filmas, Tomai, nežinau. Ar tu girdėjai apie filmo pavadinimus Satanizmas? Ne, bet aš girdėjau apie tokį grybą šetonus. Holy shit. Ar tai yra pėdų grybas? Šiknos grybas. Šetonas, labai panašus į baravyką. Ne, neteko girdėti apie tokį grybą. O jis valgomas? Tai va, kad ne. Labai dažnai sumaišo su baravyku. Dėl to ir šetonas nesapgaudinėja. Ja, okay. Kaip sakant... Grybų karalium apsimetinėja, grybų dievų. Taigi, italas Massimo Introvinė per daug nenutolsta nuo tokio apibrėžimo. Jo manimų satanizmą apibrėžia trys elementai, nepriklausomai nuo to, ar šėtonas laikomas tikru ar ne. Tai visų pirma, veikėjo, kuris Biblijoje vadinamas šėtono arba Liuciferio garbinimas. Antra, organizuotos grupės su bent minimaliu organizavimus ir hierarchijos lygiu. Ir trečia tokia aplinkybė, tai yra tai, kad minėtos grupės reiškia save per ritualinės ar liturginės praktikas. Tai kuom tai skiria šito bažnyčios? Geras klausimas. Apie ką ir mes kalbam? Apie ką mes kalbam? Čia reikia pažymėti, jog satanizmas neturėtų būti laikomas vien tik kultų su konkrečiomis formomis ir ritualais. Ne visi kultai, na, tie satanistiniai, išrengia nuotykių ištroškusias mergeles ant altoriaus ir patiria seksualinį pasitenkinimą žiūrėdami jožio galvą. Visų pirma, satanizmas kaip kažkokia filosofija ir religija ilgą laiką nebuvo net toks kaip ir savi identifikacijos įrankis. Tai reiškia, jog tai nebuvo kažkokia prisimama tapatybė. Priešingai, tai buvo etiketė, kurią naudojo, na, krikščionys, nurodydami į savo ideologinius ar kitokius priešininkus. Pala, krikščionis naudojo satanizmą kaip etiketę sau?
Etiketė savo priešininkams. A, etiketė savo priešininkams. Kitaip tariant, barbaras tik tai, tikintis barbaras būtų satanistas, ar ne? Taip. Okay. Taip. Tai šiuo atveju, jo, jeigu tu nepadėjai pakankamai pinigėlių, kunigėlių į tarbą per mišes, tai jisai labai gali laisvai tave pavadinti. Velnes! Taip, kad tave velnes apsėdė. Hmm. Tai tu kita tikis ir tu automatiškai jau tvirkini kūnus žiūrint į avino galvas. Taip, taip. Taip, taip. Taip turėtų būti tokia idėja galų gale. Taigi, tai netgi buvo na, įrankis išrastas pačių krikščionių atskirti savo netinkančius grupes ir asmenis, kaip pavyzdžiui, na, raginaujančius piliečius kaimuose. Tik vėliau, kai kurie satanistai, pavyzdžiui, įkvėpti Alisterio Kraulio, save pradėjo kildinti iš, ir iš dar prieš krikščionybę egzistavočių, pavyzdžiui, egiptietiškų seto ir panašių kultų. Visą tai didelę dalim galėjo nulemti ir tai, jog satanizmo nebuvo galima ir vis dar nereikėtų laikyti kokia nors vientisa tikėjimo sistema ar organizacijų aibė. Tai yra labiau panašių idėjų visuma, kurioje neretai didelį vaidmenį atlieka individualizmo akcentavimas. Klausimas, ar kiekvienas individualistas yra satanistas tokiu vertinimu? Ar... Čia kaip pažiūrėsi, čia kaip pažiūrėsi. Labai priklauso nuo to, kurioje parapijoje pats randiesi krikščionį būdamas. Yra du būdai, kaip tu gali suprasti, kad tu esi satanistas. Arba tu sistemiškai sieki to, arba tiesiog taip sukrito aplinkybės, nes iš visko ką vardinat, visas išimtis ir viską, jeigu būsi toks, bet būsi anoks, jeigu toks, nu žodžiu, išbraukius visus atsakymus, tu satanistas. Dar tikriausiai pridėtų tai, jeigu turi negyvo ožio galvą pas kažkur. Taip, taip, taip. Čia būtinas atributas. Ar... Pavyzdžiui, vienomis pirmųjų juodųjų mišių yra laikomos Liudviko XIV laikais šventiko Etieno Guiburgo, profesionalios nuodytojos Catherine Monvoisin ir paties Liudviko XIV pagrindinės sugulovės Madame de Montespan atlikti ritualai. Jų metu Madame de Montespan gulėjo nuoga ant altoriaus su juodomis žvakėmis kiekvienoje iš rankų. Ant jos pilvo buvo padėta taurė, į kurią buvo laužoma ostija. Šių mišių vaizdiniai galiausiai pradėjo Prancūzijoje garsųjį nuodų aferų skandalą. Tačiau tikrasis jos tikslas buvo viso labo Madame de Montespan siekis užsitikrinti savo karaliaus meilę. Toks meilės užsitikrinimas galiausiai kainavo bent 36 nukirstas galvas, nu bet jau ką čia smulkinsies. Būtent iš tokių ritualų ir atėjo mitologizuotas satanizmo vaizdavimas literatūroje, mene ir religijoje, nors daugeliu atveju tai dažniausiai buvo bandymas tiesiog šaipytis ar peržengti egzistuojančias visuomenės normas. Štai 18 amžiaus Britanijoje ir Airijoje kūrėsi aukštosios visuomenės susirinkimai, pavadinti pragaro liepsnos klubai. Šie klubai, kuriuose neretai pasitaikydavo ir įtakingų politikų, na, dažnai buvo laikomi satanistiniais. Tačiau iš tiesų jie būdavo dažniau skirti užsiiminėti veiksmais ir aktais, kurie tuo metu visuomenėje buvo laikomi amoraliais ir smerktinais. Skaityti knygas. Oh my god. Pavyzdžiui, moterys parodo blauzdas. Vajezau, vajezau. Eit prieš dievo tvarką. Aš dėl apimties ir mūsų temos sumetimų neįsiu toliau, kokie tai buvo aktai ir paliksiu juos jūsų fantazijoms ir tyrimams, tačiau manau, jog neseniai įvykiai su vertybių gynėjais viename Briuselio bute galėtų būti neblogas sufleris. Tai svingeriai irgi satanistai? Priklauso, dėl ko tu tai darai. Tu, jeigu svingeris darai, tai vardan dievo turbūt ne. Būtų labai įdomi, nežinau, įdomi parapija, kur kiekvienas sekmadienis visą šeimą atinė, apsikyti... Yes. Ne, nenorėjau sakyti vaikais, bet po to pagauna. Ne, o kodėl? Ir jų mėgstamiausias filmas būtų ir Velnis dėvi Prada. Va čia tas cool satanizmas. Galiausiai verta pastebėti, jog nemažą dalį ateistinių judėjimų, na, kurie save vadino satanistiniais, labai stipriai paveikė britų okultistas, berniukų mylėtojas, rašytojas bei alpinistas Alisteris Kraulis. Berniukų mylėtojas? Taip, jis labai mėgo jaunus berniukus, yra poemas net parašęs. Šiuo atveju iki šiol yra ginčijamas konkrečiai dėl to, ar Kraulis buvo pedofilas ar ne, tačiau jis yra parašęs net poemas, kuriuose kalba apie jaunų Londono berniukų suviliojimą. Na ir jo telemos filosofinė sistema buvo paremta net ne tiek krikščioniškais elementais, kiek nuorodomis į egiptietiškus ir kitus kultus, paskatinusius jo bendrai antikrikščioniškas nuostatas. Tad tai, jog jo idėjos turėjo įtaką šių laikiniam satanizmui, tai atrodo, jog jis nebūtinai visada turėjo būtinai, na, satanizmas ne visada turėjo būtinai sieti su krikščioniška mitologija. Čia apie kuriuos metus šnekam dabar?
Kalbam apie 19 amžiaus pabaigą, 20 amžiaus pradžią. Kraulis toks senas? Taip, taip. Satanizmo istorijoje turime labai arti mūsų esančių atgarsių. Apskritai, bene pirmasis žmogus, kuris, manoma, pristatė tokį pirmą bandymą kurti kokią nors nuoseklesnę satanistinę filosofiją, buvo 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje vokiškai, lenkiškai rašęs rašytojas ir dramaturgas Stanislavas Przybyszewskis. 1897 metais išleidęs knygą pavadinimu Šėtono sinagoga. Tai ar sutapimas, jog Przybyszewskis buvo lenkas ar ne, ir buvo satanistas, paliksiu spręsti klausytojams. Teisingai supratau, kad čia yra žmogus, kuris kažkaip apibendrino, kas yra satanizmas, ar skatino patį tikėjimą, na, kultą, ar kaip... Tiesai, na, iš esmės bandė sudėlioti tam tikrus principus, ką reiškia satanizmas, ypač kontraste su krikščionybė. Gal dėl to Lenkija ir nesisekė, tai 20 amžinės jos piliečiai sukūrė tokius baisius dalykus, ne? Nu, aš... Atsakykit gal man! Gal kaip tik, kad neįgalino tokių baisių dalykų ir nebuvo satanistų valdžioje, a? A? Bet verta buvo laukti, nes kas buvo geriausias visų laikų popiežus? John Paul II! Fanboys Tomas tiesiai iš... Tavo žodžiai nemanau. Przybyszewskis. Įdomus asmuo, įdomi asmenybė. Trynėsi labai su bohema tiek Berlyne, tiek Krokuboj. Jisai savo gyvenimu gal labai daug parodė už tai, kad su pirma žmona susilaukė 3 vaikų, o kol žmona buvo neščia su 4, tai neiškentė vyro santykio į ją ir nusižudė. Jis to vaikus atidavė į prieglaudą, jam tiek ir rūpėjo, davė tuos vaikus, tada rado savo antrą žmoną, beje, čia irgi toks meilės trikampis susidarė tarp Dagny Juel, jo antros žmonos, Przybyszewskio ir Edvardo Munko, norvegų, tapytojo. Su ja išsiskyrė ir tada buvo trečia žmona, kurią Przybyszewskis suviliojo iš savo vieno geriausių draugų, kuris priėmė Przybyszewskį pas save po stogu, kai jam labai nesisekė gyvenime. Palauk, palauk, Tomai, o gal žmona suviliojo Przybyszewskį? Turbūt mes niekad nesužinosim, kokia buvo toj teisybė. Ir privačiai buvo liepsnojantis alkoholikas. Kaip rašo literatūros istorikė ir Jogailos universiteto profesorė Gabriela Matušek. Metaforišką sutartį su Šetonu Przybyszewskis sudarė jau ankstyvoje kūrybos stadijoje, kai Berlyno karališkojoje bibliotekoje gilinosi į senųjų mistikų, teologų, teosofų ir alchemikų raštus, studijavo raganų medžioklių protokolus, bei skaitė tuometinių okultistų ir velniologų kūrinius. Intensyvios satanizmo krypties studijos ir giluminis ese apie Šetono bažnyčios istoriją įtvirtino Przybyszewskį kaip vedantį vokišką satanistą. Tomai norėjau paklausti, koks įkainis, kad tu tiesiog pakalbėtum su šito balsu man? Nu, taip, aš to paskambinčiau kažkada, žinai, ir... Šiaip jau net moduliuoti nereikės. Tai yra, tai turi konkrečiom valandom. Jau kainuos tau. Tai kaip vat ir liudija mūsų įrašyti istorikai ir istorikės, Przybyszewskis gyvendamas Berlyne prisiskaitė Nyčės filosofijos, įsitraukė į bohemos gyvenimą ir pradėjo save vadinti satanistu. Jis, kaip teigė ir pats, atmetė krikščionybei būdingą kuklų vergavimą ir kvietė pajungti save iš didžiam nuodėmingumui, grindžiant į šėtoniškų instinktų, šėtonišką prigimtimi, šėtoniškų žingeidumų ir šėtonišką įstrą. Cool satanizmas. Tai jis kaip kiekvienas filosofijos pirmakursis paskaitė Nyčės ir tapo satanistu tada. Taip, Nyčė tai keičia gyvenimus. Reikia ir nepamiršti konteksto, kad 19 amžiaus pabaiga, 20 pradžia buvo tas kraštutinis pesimizmas, kur žmonės labai nusivylę laukė pasaulio pabaigos. Tai taip, jo, nes na tas turundis jėklį, ar kaip jis tai ten vadindavosi tuo metu, jis iššaukė daug visiems. Na, panašių turbūt emocijų, kaip ir pas mus buvo su Y2K prieš 2000-uosius, kai žmonės, kai kurie net ir puolė žudytis, nes galvojo, kad viskas tiesiog sugrius. Tai Przybyszewskiui irgi šeitonas buvo visos gyvybės, reprodukcijos, progreso ir amžinojo sugrįžimo tėvas, kai tuo tarpu dievą ir gėrį jis laikė gyvybės neigimu, nes visa gyvybė yra persmelkta blogiu.
Šiaip jo argumentacija labai įdomi. Jisai teigia, kad skausmas ir blogis buvo anksčiau Dievo, kad tai atsirado anksčiau religijos, reiškia, kad šetonas buvo dar prieš Dievą ir jis sukūrė Dievą ir religiją tik tai tam, kad pasirodytų pats galingesnis. Ai, tai reiškia, Dievas buvo šetonų sukurtas, o net virkščiai, kai buvo, kad šetonas buvo angelas puolės išmestas Dievo iš rojaus. Gal tas, kad jis atsirado pirmiau, tai reiškia, kad jis sukūrė. Taip pat jisai sakė, kad žmonės bijo šetono, o Dievo nebijo, reiškia, kad šetonas stipresnis. Kitaip tariant, Dievas ir religija tai yra šetono fleksinimas, parodyt, kad jis tiesiog gali taip padaryti. Kažkur atrasko. Tamsoka idėja, sakyčiau. Tos idėjos, ar bent jau panašios į jas, kaip, na, daug kas Kraulio naudai tai pamiršta, tačiau, na, tokios idėjos lydėjo ir, na, kaip teigiama, pagrindinio lūžio satanizme kaip religijoje ir gyvenimo būdė laikotarpį, kurio dažniausiai yra įvardyjamas 20 amžiaus 7-asis dešimtmetis, kuriame gimė tas, kaip sakoma, jau šiandien šiuolaikinis satanizmas. Pastarasis yra siejamas visų pirma su 1966 metais įkurta Šėtono bažnyčia. Jei įkūrė ne kas kitas, o buvęs cirko pagalbininkas ir kaliofono arba kaliopės muzikantas Antonas Šandoras Lavėjus. Tiems, kas nežino, kaip toks instrumentas skamba, mes pagelbėsime. Taip, žmogui grojančiam tokią muziką kilo idėja įkurti Šėtono bažnyčią. Pačiam Lavėjui idėja įkurti tokią bažnyčią kilo po to, kai jis dirbdamas cirke pamatė tai, ką daugelis iš mūsų turbūt nekartą yra su lengva pašaipa, na taip, kvestionavę arba pašiepę. Šeštadieniais į kartais beproto nešvankius cirko pasirodymus einantys žmonės sekmadieniais staiga tapdavo didžiausiais šventuoliais, tokiais šventingais veidais, uoliai einančiais į kiekvienas mišes. 1969-aisiais jis išleidžia šėtoniškąją Bibliją, kurią šiandien galima rasti ir išverstą į lietuvių kalbą. Joje jis paskelbė 9 šėtoniškuosius teiginius, kurie turi būti visos satanisto veiklos šioje žemėje principais. Šėtonas reiškia mėgavimas, o ne abstinencija. Šėtonas reprezentuoja gyvą egzistenciją, o ne dvasinės drambliuko svajonę. Šetonas reiškia nesuteptą išmintį, o ne veidmainišką save apgaulę. Šetonas nurodo į meilę tiems, kurie jos nusipelnė, o ne meilę švaistimą nedėkingiesiems. Šetonas reiškia kerštą, o ne kito skruosto atsukimą. Šetonas reprezentuoja atsakomybę atsakingųjų atžvilgių, o ne rūpestį psichiniais vampyrais. Šetonas sako, jog žmogus yra dar vienas gyvūnas, kartais geresnis. Tačiau neretai blogesnis už tuos, kurie ropoja ant keturių ir kurie išdėko savo tariamo dieviško, dvasinio ir intelektualinio tobulėjimo ir tapęs pačiu žiauriausiu gyvūnu iš visų. Šetonas nurodo į visas vadinamasias nuodėmes, nes jos veda į fizinį, mentalinį ir emocinį pasitenkinimą. Šetonas yra geriausias draugas, kurį bažnyčia kada nors turėjo, nes jis palaikė jos verslą visus šiuos metus. Su tokiu balsu turėtai viso baro dėmesį 5 sekundėm. Kaip teigia Peras Faksneldas ir Jesperas Petersenas, Lavėjus sukūrė tikėjimo sistemą, kuri randasi kažkur tarp religijos, filosofijos, psichologijos, cirko, laisvai taikomo mokslo, mitologijos, kraštutinių įsitikinimų ir visą tai sujungė į gana paveikų kokteilį. Pagrindinis tokio satanizmo tikslas visada buvo mėgavimasis ir gyvas egzistavimas paremtas savadarbio žmogaus troškimais ir įrankiais. Man labai skamba kaip toks hedonizmas su sveiku protu. Jo, hedonizmas yra turbūt viena tokių ašinių pagrindinių satanizmo normų, jeigu galima netgi taip sakyti, šalia individualizmo. Na ir iš to individualizmo būtent kyla tai, kad malonumas arba nieko realiai. Jeigu tu net gali turėti malonumo, tai kam to iš gerai gyventi? Bet ar nėra taip, kad velnės to ir norėtų, a ne? Būtent. Tikinti tave, kad būtent, visą Viliau. Savo gyvenimą turėtum elgtis tik hedonistiškai, nebandyt išpirkti savo sielos arba jos išgelbėti. Viliau, tu visai supranti mane šitoj vietoj. Labai gerai, labai geras akcentas.
Šiandien satanizmas yra siejamas su ant kaktos apverstą kryžių išsideginusiais alaus pilvuką užsiauginusiais pagyvenusiais vyrais, prakaituojančiais per ankštose odinėse kelnėse ir skambinėjančiais į radiją, ko neveikti krikščionybės. Bendrai galima skirti racionalų ir okultinį satanizmus. Trumpai tariant, na, tas skirtumas tarp jų atsiranda dėl paties velnio traktavimo. Racionalus satanizmas mato šeitoną labiau kaip metaforą, įkūnijančią pasipriešinimo socialiniam spaudimui ir veidmainiškoms normoms. Tai reiškia, jog na, tie satanistai nebūtinai yra kreizį žmonės nešiojantys ožio galvas. Tuo tarpu okultinis satanizmas yra linkęs traktuoti velnę kaip tikrą dvasę ar būtybę, kurią ritualų, magijos ir kitų priemonių pagalba galima prisijaukinti ir net su ja kalbėtis. Ir būtent toks satanizmas neretai viešumoje yra šaržuotai pristatomas kaip tikrasis satanizmas. Toks jo vaizdinys yra naudingas ir jo priešininkam žinoma, juk toks satanizmas yra daug baisesnis nei tiesiog žmogus nedarantis niekam jokios kenksmingos veiklos ir besivadovaujantis garsaus anglų filosofo Bertrano Russello aksijomą. Aš tikiu, jog kai mirsiu, aš supūsiu ir niekas iš mano ego neišgyvens. Kas padaro žmonės satanistais? Ignas Stančikas Bernardinuose nusako, kas nulėmė žmonių polinkį į satanizmą. Satanizmo įtaka asmeniui gali lemti nesklandi vaiko raida, netinkamas auklėjimas, visuomeninės sąlygos, profesinis, socialinis, politinis pasyvumas, pramogų ieškojimas, susidomėjimas, smalsumas, noras eksperimentuoti, paklusnumas, savo tapatybės ieškojimas, fizinis, protinis, emocinis pasitenkinimas, mintys apie savižudybę, polinkis į priklausomybės. Tai negali nieko daryti. Eik iš namų. Ne, būtent. Tai reikia pridėti kveipavimą, šikimą ir panašias kūniškas funkcijas. Buvimas žmogumi. Taigi, simboliškai, tačiau čia ir pasukome savo žvitrų žvilgsnį į Lietuvą. Tariamas satanizmo apraiškas galima skirstyti, na, tokias schematiškai į žudymus, lokacijas, vandalizmą bei draugijų kūrimą ir veikimą. Neapimsime čia jų visų, tačiau pasistengsime pateikti jums tokį panoraminį vaizdą, kad žinotumėte, kur mes randamės. Su satanizmu Lietuvoje siejama ne viena savižudybė ir žmogžudystė. Kaip pavyzdžiui, dar 2002 metais medijose minėta jauno vyro savižudybė Anykščiuose. Kaip teigiama, pasikorusio Anykštėno rankoje buvo įrėžtas apverstas kryžius, o pats jaunuolis, kaip teigiama, dėvėjo tik juodus drabužius, bei buvo sukaupęs daugybę savotiško stiliaus muzikos įrašų, kuriuos vyresnieji vertino kaip klaikius. Ar ta muzika buvo tiesiog elektroninė muzika, keista ir nepažinta? Drum and bass, tektonikas, nežinau kokia. Apverstas kryžas, žiūrint iš kur? Iš to vaikino perspektyvos? Deja, mažoji ta raidėtėse. Deja, metrašiuose nėra daug. Panašiai buvo interpretuota ir porą metų prieš tai Klaipėdoje įvykusi 18-mečio savižudybė pastarajam nušokus nuo 12 aukščio namo. Jaunuolis apsisprendė tai padaryti penktadienį, 13 dieną, o artimieji teigė, jog jis gana glaudžiai bendravo su chaoso sekta Rusijoje. Gaila, kad niekas nepagalvojo apie tuo metu vis dar siautėjusi į didelį vyruką su ledo ritulio kaukė, taip pat mėgusi į penktadienį sutampančių su 13 mėnesio diena. Aš labiau reaguoju čia turbūt į bandymą interpretuoti kažką, kas nelabai yra prieinama jau tuo momentu, kai žmogus yra dingęs ir kažkas bando suversti dalykus kažkokiom tai antgamtinėm jėgom, o ne, ne galbūt socialinėm kažkokiom aplinkybėm. Ne, kurios... ne. Aš manau, kad visiškai nesąmonė yra suvesti kokiam socialiniam aplinkybėm. Tuo prasme, faktas, kad satanizmas tikrai ne kitos aplinkybės, kurios galėtų nužudyti. Nu, bet matom, kad galima misinterpretuoti ženklus, pamatytus senai. Penktadienis 13, jis tikriausiai tikėjo šetoną. Nu ir vat... Vienintelis paaiškinė. Ir tai yra idėja. 2004 metais viešoje erdvėje nuskambėjo atvejis dėl kurstymo nusižudyti, nes buvo pavadintas galimo vampirizmo atveju. Kaip teigė tuo metu apie įvykį pranešęs Šeškinės gyventojas, tamsiaplaukė 16-18 metų mergina pravardė Liuciferis paprašė jau dukrą atvykti į užupyje esančias Bernardinų kapines. Mergina vardu Liuciferis savo kviečiamai viešiniai teigė, jog susitikimo metu pastaroji turės persipjauti venas ir leisti Liuciferiui gerti savo tekantį kraują.
Kaip pasibaigė minėta istorija, iki šiol neaišku, tačiau tyrimą atlikę pareigūnai teigia neradę jokių satanistinių apeigų požymių. Mergina vardu Liuciferis? Pravardė Liuciferis. Mergina pravardė Liuciferis? Jo, metal. Bet aš ir bandžiau įsivaizduoti, kaip netrodo. Jo, jo. Džokeris. Na, visiškai. Iš H&M. 230 kg. Metras 50 ūgio. Taip. Judi plaukai strogelės elektrinės. Liuciferis. Ypač didelio rezonanso Lietuvos visuomenėje susilaukė atskiro epizodo verta 2010 metais Šiauliuose Tilžės gatvės 69 numeriu pažymėtame name įvykdyta gimnazistė žmogžudystė, po kurios auka buvo supjaustyta į gabalus, o ją nužudžiusių merginų motyvai koduojami iki šiol. Vienoje iš šio įvykių versijų teikta, jog viename Šiaulių namų masyve, pavadintame Taškentu, veikė gotų satanistinė draugija, kurią sudarė vien merginos. Kaip po įvykio rašė vienas internautas. Jos tarnavo šetonui. Yra davusias paslapties įžadus į pasirašę savo krauju. Jų ritualai lesbietiniai sadomazachistiniai, apranga tik juodai raudona. Kitas povas nešiojams išdavystę. Visas turi nešiojo šetonišką atributiką ir ženklinimą, apskritimą super su kryžium, numerologija 666, gali būti neištatruota intimiuose vietose. Galiu pridėti, kad aš kadangi esu iš Šiaulių, tai labai netoli nuo vietos, kur gyvenau, buvo įvykdyta tas visas baisus nusikaltimas. Ir vieta, kur tariamai galimai paskleidė, na, kūno dalis yra na, visiškai apgyvendintoje miesto dalyje. Tai nėra kažkoks tolimas užmestis ar kažkas panašaus. Tai pakankamai žiūrus, jeigu ne pats žiūriausias, nežinau, taip. Tokio pobūdžiai įvykis ar nusikaltimas, kokį teko girdėti ar apie kokį teko skaityti. Tikrai taip. Ir na, tai yra tragiška, kad tokie dalykai visgi vyko ir kad na, tokios mintys kilo tai atlikusioms merginoms. Bet nebuvo penktadienis 13, tai manau, nieko baisaus iš tikrųjų. Turbūt. Kai kas šituos įvykius sėjo ir su 2009 metų savižudybėmis Lietuvoje, kur na, buvo kelios savižudybės tarp paauglių. Ir na, tos savižudybės buvo sietos su emo judėjimu. Koks keistas sutapimas, ne? Kaip tokias labai sunkias socioekonominės akimirkas pereinančioj valstybei vis tokios tragedijos aplanko, kaip emo judėjimas ir satanizmas, kad ir vis priverčia tuos paauglius žudytis. Taip, jokios kitos priežastys. Būtų mažiau patiklus, tai pagalvotų, kad gal problema kažkur kitur ir gilesnė, bet... Ne, tikrai. Nežinau, aš tik praeivis. Būtent šį įvykį bandyta suversti ant gamtinėms su šėtonu susijusioms galioms, o ne ieškoti socialinių ir kitų na, žemiškų faktorių nulėmusių smurto protrūkį. O kas viską nurašė ant gamtinėms galioms? Didelė dalis netgi ir medijų, kurios kalbėjo, kad na, tos merginos likinėjo na, šėtonų ritualus ir taip toliau ir panašėjo. Ne tai, kad jos pavyzdžiui buvo, na, aš kiek žinau, Taškentas Šiauliuose irgi yra tokia, bent jau būdavo anksčiau, tokia sunkesnė vieta užaugti ir gyventi netgi. Aš atsimenu tuo metu, net kai viskas vyko su šituo nusikaltimu, tai buvo tikrai pakankamai daug antraščių, bent jau ar kažkokių žinių reportažų, kur dominuodavo vat, būtent satanizmo kažkoks dėmų ar reportažas, kuris rodydavo kokias nors, žinai, pentagramas ir tada kaip tą filerį, kokius nors einančius paauglius prie kuprinių prisikabinusius kažką panašaus, tai bent jau bandant suformuoti tokią naratyvą, kad tai yra būtent tai, dėl ko visą tai vyko. Ir galiausiai didysis turbūt absurdas yra tai, kad vėl vietoj bandymo ieškoti kažkokių na, konkretesnių priežasčių, visokiausi komentatoriai ir visuomenės na, atstovai pradėjo kalbėti apie vat, lesbietinius sadomazochistinius ritualus ir tatuiruotės intymiose vietose, vietoj to, kad na, bandyti suprasti, kodėl tie jaunuoliai na, pasuko tokiu keliu žiauriu. Keista pozicija užsiima medijos, kad jos ir kaip ir pritarė, kad yra kažkas. Nu, kad ant gamtinės galios čia kažkokį vaidmenį. Lengviausias kelias tikriausiai, nes visi tikriausiai žinom, kad ir klikų prigeneruoji tada ir visi kiti dalykai matos. Labai juicy story. Satanizmą Lietuvoje galima sieti ir su konkrečiomis vietomis. Senieji Vilniaus mohikanai turėtų būti neblogai susipažinę su Vilniaus senamiestyje esančiu ir nuo 1993 metų buvusio apleistų dominikonų vienuolyno pastatu, kuris gana ilgą laiką buvo vadinamas originaliu Satanhauso vardu. Nuo 16 amžiaus šis pastatas turėjo didelius rūsius, kuriuose buvo laikomi maro epidemijos metu mirę žmonės ir kurių buvo nespėta palaidoti.
O man vienam Satan House skamba kaip visai įdomus muzikos stilius. Jo. Sat arba muzikos stilius, arba labai neprastas klubasikas, ne? Taip. Po judė. Su iškyliu ciferis. Nuo 1863 metų sukilimo metu carinė valdžia šiame pastate laikė ir pagautų sukilėlius, tarp jų ir neseniai perlaidotą Kostą Kalinauską. Ankstyvaisiais nepriklausomybės metais tą pastatą apleidus, jis tapo, kaip teigiama, na, interneto platybėse ir to meto medijose populiaria jaunimo susibūrimo vieta. Panašų vaidmenį savo laiku atliko ir apleistas skerdyklos pastatas Klaipėdoje Liepų gatvėje. Kaip teigia vienas ponas R. laikraščiui Klaipėda, vieną vakarą jis pamatė iš pastato išeinantį būrį žmonių. Jis puolė tą būrį barti, ko jie vaikšto, kur jiem nereikia. Nepažįstamieji jo neužkabino, tačiau ponas R. buvo įsitikinęs, kad jį provokavo. Jis teigė, kad jie norėjo, kad ponas R. paleistų šunį ar smogtų, kad galėtų jį pulti. Būrį žmonių pastate pastebėjo ir kiti gyventojai ir suteikė daugiau detalių. Pasirodo, tai buvo apie 30 žmonių grupė, daugiausiai jaunimas, ir absoliuti jų dauguma buvo merginos. Būrio vadu buvo įvardintas aukštas 30-35 metų vyras ilgais juodais plaukais, dėvintis, žinoma, juodos spalvos apsiaustą. Cool satanizmas! Ir vis merginas pritraukė. Visą laiką tikėjus, kad pasakysi 30 metų aukštas ir... Gražus. Ar su ponu R. kalbėjęs žurnalistas išjautė pavydo natą? Geras klausimas. Labai geras klausimas, turbūt. Su šitiek merginų jauna būti. Aš labai tikėjusi, kad jie išėjo iš pastato, jis su ten 30 merginų, jie sėdo į juodą limuziną. Taip, ir išvažiavo į Satan House. Satan House! Yes, viskas! Kartu, na, suteikė tokios perspektyvos Slendermeno karjeros pradžią. Prieš tai, kol nupliko. Skerdimo cecho pastate vėliau buvo rastas ant sienos išraižytas ir ištepliotas kryžius, apversta pentagrama ir užrašai Satan. Nesakoma, kokia medžiaga buvo ištepliotos tos sienos. Pastate rastas ir savotiškas altorius. Prie jo taip pat rasta pentagrama, apverstas kryžius bei užrašas Mirtis visada ateina, tačiau niekada neužknisa, anglų kalba. O, dieve. Skamba kaip puikus satanizmo workshopas. Jo, arba prierašas Skype prie savo vardo 2004 metais. Virš altoriaus buvo įrengta balta užuolaida uždengta savadarbiai sakykla. Nuodėguliai ir degėsių kvapas smalsiems gyventojams bylojo apie deginamus laužus, tačiau nepaisant padavimų apie satanistinės apeigas ir jas, savaime suprantama, pabaigiančias nežaboto sekso orgijas, gaisras pastate niekada nebuvo nustatytas. Ir vėl fiksacija ties seksu. Sakykla buvo... Įsivaizduojat pamokslus tuos? Pamokslai yra prieš ar po orgijos? Ne, tai 30... Prieš. Tai čia preliudas į 30 merginų... čia foreplay, tai tik iš sakyklo. Nieks nepagalvojo, kad tas dailus, aukštas vyras ilgais plaukais ir judo apsiaustų galėjo būti, pavyzdžiui, na, koks nors naujos karjeros siekiantis mados dizaineris, taip, kuris organizavo tiesiog, na, aš iš pradžių taip ir pagalvojau. Podiumo praėjimus tenais. Modelio agentūroje, kur ne, gal kaip vienas žinomas mūsų. Irgi klaipėdėtis. Laikraštyje šeimininkė 2010 metais skelta ir apie Parausių kaime Vilkaviškio rajone esančią apleistą koplytėlę. Koplytėlę perėmė vietinis lėbaujantis jaunimas. Viena kaimo gyventoja teigė. Mes jau esame įpratę apie to, kai tik geras oras žiūrėk, jau lėkia piemenys ten orgijų kelti. Išvažiavę tuščių alkoholio butelių koplyčioje primėtų, surūkytų cigarečių pakelių, būna, kad tik pareičiais iš koplytėlės išsinežina. Ir policija būdėjusi šioje vietoje, tačiau šita vieta lyg masalas traukia visus lėbautojus. Ir ką tai pasako, būreliai yra labai svarbu. Taip. Taip. Po pamokinė veikla, kad vaikai neįtų po to į apleistas koplytėlės ir ten nebandytų... Gazinti parausiškių? Parausiškių. Tų šešių gyventojų. O ar kunigas mėgino tą koplytėlę atšventyti ir pašventyti vėl? Tarp kitko bandymų buvo, tačiau, kaip supratau, nelabai pasisekė ten kažkas.
užtrauktą klėvę. Tomai, klausimas tau atgal, kaip reikėtų atšventinti procedūriškai, ne? Kaip tu atpili vandenį atgal ar tiesiog apmėtai tais šetono grybais visą altorių? Nežinau, reiktų kreiptis pas bažnyčios techniką. Manau, puikus klausimas laikraščių egzorcistas būtų. Vėliau koplytėlė sieta net su mistiniu nutikimu. Vienos orgijos metu grupeliai susilažino, jog vienas iš jų, tenais dalyvavusių žmonių, įsidės į savo automobilio bagažinę bei pasivežios po netoliese esančius pilviškius ritualinį karstelį, kuris mėtėsi toje koplytėlėje. Jisai buvo sulūžęs, tačiau gerai išsilaikęs. Darbas buvo atliktas, lažybos laimėtos, karstelis gražintas, tačiau neužilgo lažybų laimėtojas pateko į avariją, kurioje žuvo. Iki šiol galvojama, ar tik nebus prie viso to rankos prikišęs ir Belzebubas. Kas yra ritualinis karstelis? Jo, ar iš vis yra kitokių? taip, tai kas yra neritualinis karstelis? Čia tavo kasdienis karstelis. Čia turbūt, kai repeticijas daro. Tai yra kaip išeiginiai. Parodomasis. Taip. Išeiginis karstelis. Taip, vitrininis karstelis, kurį dedi parodyt kokius ritualinius karstelius. Parodomasis modelis. Rugsėjo pirmosios karstelis. Vandalizmo aktai ilgą laiką sieti ir su satanistinėmis organizacijomis. Jų šiuolaikinėje nepriklausomai Lietuvoje, aiškiai įvardintų, teko rasti dvi. Pradėkime nuo mažesnės, kuri šiaurės Lietuvoje buvo įvardyjama kaip Juodoji Unija. Pastarosios vardas viešojo erdvėje pasirodė po 2002 metų Joniškio kapinėse įvykdytų vandalizmo aktų, kurių kaltininkas save įvardijo kaip šios unijos atstovą. Apie pastarąją organizaciją tuo metu paklaustas neturėjo duomenų net valstybės saugumo departamentas. Pastarojo atstovai netgi teikė, kad vandalizmo kaltininkas organizaciją išsigalvojo. Tačiau atkaklų žurnalistai sugebėjo užčiuopti šios organizacijos gijas ir susisiekti su jos atstovais. Interneto portale satan.lt tarp komentarų buvo rasta tokia žinutė, pasirašyta Jono vardu. Čia Klaipėda trukdo. Sukūrėme nedidelę bendruomenę, kuri vadinasi Black Union, juodoji unija. Mes domėmės satanizmu, bet ne tuo, kur vartomi kryžiai ir žudomi katinai. Būtų gerai palaikyti su jumis ryšius. Susisiekus su minėtos žinutės autoriumi, pastarasis iš pradžių teigė nesuprantas, kaip jo vardu tokia žinutė atsirado portale. Tačiau galiausiai jis patvirtino, jog tokia organizacija buvo įkurta, kad ir neformaliai. O jos įkūrėjų buvo įvardintas ne kas kitas, o Joniškyje vandalizmo aktus atlikęs unijos narys. Pasak šito Jono, idėja unijai kilo Klaipėdoje. Prie vieno baro besisukuojančius jaunuolius suvienijo bendras noras keistis muzikos įrašais bei organizuoti sunkiosios muzikos koncertus. Taip gimė juodoji unija. Spalva reiškia, jog visi šio neformalaus susibūrimo nariai dėvi juodus odinius drabužius. Žodis unija tiko skirtingus muzikos stilius mėgstantiems žmonėms apibūdinti, nes joje dalyvavo, kaip teigiama, ne tik metalistai, bet ir gotai bei pankai. Nariai rinkdavosi penktadieniais apleistuose Uostamiesčio pastatuose. Tarp jų buvo ir mūsų jau aptartos skerdyklos griuvėsiai Liepų gatvėje. Tiesa, renkamasi buvo ne dėl to, jog daroma kažkas blogo, o tiesiog nenorint pakliūti niekam į akis. Visi keliasdešimt į Black Union susibūrusių jaunuolių buvo ateistai ir šėtono garbinimo per ritualus neužsėmė dažniausiai. Per kelis mėnesius penktadieniniai susibūrimai virto elementariomis išgertuvėmis. Visi išgerdavo pigaus vyno ir išsiskirstydavo. Labai skamba kaip paaugliai, kurie sukuria satanistų grupuotę. Ta prasme, jeigu tu pamatai geriančius bičius penktadienį, tai tikrai nėra pirma mintis, kuri tau šauna galvą. Tikriausiai satanistų grupė susibūrė, ne? O ne... Čia kaip dešimtmečiai sukuriantys baikerių klubą ant savo dviračių. Ta pačia popietė išsiskirsto, nes nepaina. Bet tu nusipirki interneto adresą, dar kažkiek tai įdedi. Aš statau, kad vienas žmogus tenai buvo toks kaip iniciatorius ir paskui visi jau kai viską iškėrė. Davai, darom. Tai man už domeną galit pervesti. Domenas 2008 buvo registruotas, tai jis jau senokai... Laisvas. Ne, laisvas bus 2021 birželio 27. Taip. 2000 metais Lietuvos interneto platybėse buvo įkurtas portalas satan.lt, kuris yra skirtas šaipytis iš religinių dogmų bei idėjų, tuo pat metu propaguojant satanistinę pasaulėžiūrą. Šį portalą savo išvaizdos nepakeitusi iki pat šių dienų, kaip teigia dienraštis Respublika, savo laiku įkūrė du broliai, dvyniai
geri kompiuterių specialistai Vaidotas ir Evaldas pasivadinę atitinkamai eretiku ir keliaujančiu tamsa. Beje, jie turi puslapį, dabar yra gan aktyviai užsiimantys IT veiklą, atrodo visai neblogai sekasi. Galima rasti sąsajas tarp jų puslapio ir satan.lt, nes naudojamas labai panašus meniu, tik tai pakeista jos spalva yra. Tai kitaip tariant, tą patį templeitą pasijėmė visą. O ir LinkedIn'e figuruoja, kad buvo administratorius Satano? Ne, dėja, aš pažiūrėjau vieno iš jų CV ir nebuvo. Lema pagalvoju, kai nusiperki įmonį ir asmeniškai savo IT paslaugas arba žmonės, kurie tau ten tai sako nors ir tiesiog atvaro du satanistai pas tave. Galiausiai šitie puslapio įkūrėjai vienijosi po neformalios organizacijos skėčių. Ta organizacija vadinosi Tamsos brolyje. Tačiau minėtos organizacijos, nepaisant visko, negalima susieti su jokiais Lietuvoje realiai vykdytais išpuoliais ar nusikaltimais. Priešingai, įkūrėjai interviu teigė, kad tokia veikla tiesiog nėra naudinga. Dar daugiau, organizacija negalėtų būti priskiriama okultinio satanizmo sroviai, kadangi nelaiko šeitono realiai sektina būtybė. Pagrindinis veiklos tikslas buvo atverti kelią kritiškai mąstyti apie religiją visuomenėje bei mažinti tos religijos įtaką. Kaip ir iš viso šito galime matyti, kad bene pagrindinė, na, daug kur įvardyjama Lietuvos satanistinė organizacija ir kartunė organizacija, Tamsos brolyje, nepropaguoja kraujo nuleidimo ar juodųjų mišių. Kam jūs iš vis renka? Tikslas... Turit saitą? Dabar jau reikia Facebook'o grupsą. Patys Tamsos brolyjos įkūrėjai teigia, jog jie prisėmė satanistų pavadinimą iš dalies ir dėl to, jog visuomenė jiems tokį uždėjo, o ne dėl to, kad siekia įsteigti bažnyčią. Galiausiai jų teigimu, nepaisant medijų sensacionalizavimo ir bandymo pritempinėti įvykius prie okultinio satanizmo formų, Lietuvoje pastarųjų bent jau kol kas niekur neteko matyti. Apie tai teigia ir tam tikrose tyrimuose, kad net ir vandalizmo aktų negalima susieti konkrečiai su kažkokiais tai ritualais. Tai žinoma nereiškia, jog Tamsos brolyje nesusilaukė dėmesio. Susilaukė ir tokio, kuris pasiekė net politinės struktūras bei valstybės institucijas. Į visuomenės, politikų ir VSD akiratį Tamsos brolyje pateko jau 2000 metų spalį, kuomet savo portale paskelbė, jog palaiko konservatorę Rasą Juknevičienę, kuri buvo pavadinta mėgstamiausia lyderė, Tamsos motina. Tamsos brolyjos pareiškime buvo teigiama. Šlovė Juknevičiniai, nes jie drąsiai kovoja už chaoso pergalę Lietuvoje. Te ateina chaosas ir teveda mus link jo šlovingoji Juknevičinė. Vesk ir mes eisime paskui tave tiesiai į pragarą. Ten, kur mūsų visada laukia ištroškusi nebūtis ir chaosas. Trys šauktukai. Nuo šiol mūsų mėgstamiausias lyderis, Tamsos motina. Ir te atneša tau šis vardas, išmintį kovoje su šviesa. Todėl nenustok ir toliau kovok, leisdama laisvai veržtis tamsos sėklai iš tavo lūpų, naikinančiai visus niekinguosius ir nevertus, nesuprantančius chaoso ir garbinančius šviesą, naikink juos savo tiesą, nes jie fašistai ir tas žino apie tai pasaulyjams. Ir uždraus jiems kelti galvas, nes bus pamokyti jie, kaip tiesus, kai dešrelių edikai, Lietuvos satanistai. Wait, čia tikrai citata yra nors actual satanistai. Taip, iš delfi.lt, viskas yra prieinama. Jeigu čia yra netiksli citata, tai tada Delfis mus apgavo. 2008 ar 10? 2000 čia yra. 2000, atsiprašau. Taip. Mes anksti gerai varom. Taip, būtent. Tokio Juknevičienės garbinimo motyvai nėra aiškus, nors pastaroji ir teigė, kad tai yra politinių oponentų sukurtos juodosios technologijos. Bet kokiu atveju, Tamsos brolyje per porą metų nuo savo įkūrimo susilaukė ir VSD dėmesio. 2002 metais VSD kreipėsi į Vilniaus universiteto religijos studijų ir tyrimų centro ekspertus prašydami išanalizuoti,
ar puslapyje satan.lt skelbiama informacija nėra religinės nesantaikos kurstymas, už kurį galima bausti laisvės atėmimu iki 5 metų. Tuometinis VSD vadovas Mečys Laurinkus teigia, jog satanizmas yra sena sekta, bei, kaip ir būdinga solidžiam institucijų pareigūnui, pavadino visą tai idiotizmu ir išreiškė nuomonę, jog tokia tematika Lietuvoje apskritai turėtų būti uždrausta. Du paaugliai ar jaunuoliai tiesiog tokį būrelį laisvalaikio savo susikūrė ir jais pradėjo domėtis VSD. Nei šio, nei iš to. Ten net nebuvo būrelis, tai buvo, kaip suprantu, tiesiog portalas, kuris vienijo tam tikrus bendraminčius, besišaipančius iš tam tikrų religinių motyvų. Jeigu tu matai, kaip jis atrodo, nevadink jo portalu, gerai? Aš mačiau, kaip jis atrodo. Ten portalas? Dar ir koks portalas? Lietvamsdį irgi gali vadyti portalu. Jo, į tam tikrą šviesą. Tam tikrą tikrovę. Visą tai atspindi platesnį kontekstą apie satanistinės valstybės ir liberalaus satanizmo teorijas, tebes klandančias kaip aitriausio prancūziško sūrio smarvė mūsų virtualioje erdvėje. Nors tamsos brolyje galima teikti, jog pasitraukė į dar tamsesnį šešėlį ir jos veiklos apraiškų be vis dar veikiančio portalo šiandien Lietuvoje apskritai sunku aptikti, bet tai nereiškia, kad sąsajų tarp satanizmo ir politikos labai rimtai nebandė traktuoti visai eilė įvairiausių veikėjų. Galiausiai mes galime rasti pagrindo teikti, kad gyvename ne tik satanistinėje valstybėje, bet ir satanistinėme pasaulyje. Stropūs visuomenės moralės gynėjai karštame komentare dar 2007 metais rašė apie pederastų ir satanistų tinklą Lietuvoje. Proto bokštai iš šio idėjų klozeto rado sąsajas tarp puslapių gayline.lt ir satan.lt. Abiejų puslapių sąsajas visų pirma parodo, jog abiejuose atsikartoja tokie patys internetiniai slapyvardžiai Nomad, Ghoul ar Vajezus. Jie būtų baigėsi .lt. Irgi we're on to something. Verta bylos tikrai. Taip. Kaip teigiama jų analizėje, abiejuose portaluose šie slapyvardžiai groja pirmaisiais smuikais. Galiausiai minėti slapyvardžiai rasti net tarp aktyviausių lietuviškosios Wikipedijos straipsnių autorių. Taigi, kadangi visi interneto slapyvardžiai yra nekintantys ir naudojami tų pačių žmonių, akivaizdžiai matome sąsajas tarp satanistų ir visuomenės smegenų plovimo. Ypač kuomet, kai minėtasis portalas kalba apie homoseksualistų munduro plovimą, nes apie pastarųjų nusikaltimus niekas nieko nerašo, kaip teigia šito komentaro autorius Antanas. Kaip matome, satanizmas yra ne tik valstybės, tačiau ir viso pasaulio tvarkos principas. Šėtonas yra visur ir mes jo negalime išvengti, nes liberalus satanizmas yra visur. Tai čia klausimas jums, kolegos, kaip jūs jaučiatės gyvenantys satanistinėme pasaulyje? Iš visų dalykų, kuriuos šiandien pasakė apie satanizmą, man labiausiai neduoda ramybės ta mintis, kad religija ir dievas sukūrė šetonas tam, kad mus apgauti. Ir galvoje, kaip ir Paulos buvo minės, dėliojasi tokia Riko ir Morčio serijos epizodas, arba netgi norėtųsi filmą pamatyti, kur šita mintis, tamsi mintis, ne? Ta prasme, visas geras tikėjimas yra tik tai apgaulė tam, kad patenkint šetono kažkokius kėslus. Skamba neįtikėtinai. Kadangi turime Ignacijaus Gliko reinkarnaciją tarp mūsų, tai ar nėra taip, kad ir jau Kevino Smito dogmoje yra kažkur panašia linkme einama? Gali paplėtot? Norėčiau dar vieną raidę pamatyti. Svarbu, aš seniai mačiau filmą, nenoriu. Čia gerai užmeniai su dogma dėl to, kad jį panašiai kaip ir satanizmas yra tokis pasišaipimas iš religijos, iš tų dalykų, kurie nebūtinai turi prasmę arba kurie dėl ritualo ir tos institucijos pametė tikro tikėjimo, nu, kad būtis tikro ar esmę, ar ne, kodėl tai iš viso atsirado. Man satanizmas iš to, ką pasakai, tai yra tokis demonstracinis ateizmas, kuris tarsi nori parodyti, žiūrėk, tai mes galim būti geri žmonės, geri vieni kitiem ir be religijos. Ir jie tą labai taip nori eksponuoti. Jo, JAV mokesčių tarnyba paskelbė vieną šėtono šventyklos organizaciją bažnyčia, kuri įgavo teisę rinkti aukas ir nemokėti mokesčių valstybei. Apie pastarosios organizacijos veiklą kovojant už JAV konstitucijoje nurodytą politikos ir religijos atskyrimo nuostatą, tai apie visą šitą kovą yra sukurtas netgi filmas dokumentinis pavadinimu Te gyvuoja šėtonas, su klaustuku gale,
Labai vertas toks dėmesio filmas, pakeičiantis gal daug tokių dalykų apie satanizmo matymą. Jie iš tiesų, pavyzdžiui, Amerikoje jie atlieka gana svarbią funkciją. Jie matydami, kad pastaraisiais metais Amerikos politika ir viešoji erdvė tampa pernelyg susieta su religija. Tai čia mes galime minėti ir mormonus, ir, pavyzdžiui, Mitt Romney, kuris vos netapo prezidentu. Galime minėti evangelikus, ar kaip jie ten vadinasi, kurie galvoja, kad Trumpas yra dievo pateptasis. Jie priešingai, jie pasiūlo pastatyti Liuciferio statulą, kuri turėtų būti kaip atsvara visur. Jie ten duoda pavyzdžius, kaip kitose valstijose yra statomos, pavyzdžiui, statulos 10 dievo įsakymų. Jie teigia, kad konstitucijoje yra nurodyta, kad religija ir viešoji erdvė, o ypač religija ir politika, turėtų būti atskirtos. Bandydami pastatyti statulą Liuciferiui, jie nori parodyti, kad nėra kažkokios vienos dominuojančios religijos viešojoje erdvėje Amerikoje. Tai šiuo atveju, na, kad ir kaip absurdiškai pats satanizmas kartais skambėtų, jie, vat, pavyzdžiui, Amerikos kontekste jie atlieka labai, sakyčiau, netgi neblogą vaidmenį. Jie bando palaikyti tą Amerikos viešosios erdvės neutralumo idealą. Bet lygiai taip pat kol kas ėjęs su to, kad, pavyzdžiui, Tomas buvo sakęs, kad irgi tampa tokiu demonstratyviu ateizmu su veidu skirtu, gal netgi pasišaipyti iš to tikėjimo turinčio kažkokias, na, ne institucijas, bet veidus, ne, veidus ar pavadinimus. Tai tu paimi tiesiog labiausiai nekenčiamą tikėjimą kažkokį, na, religijos kažkokį tai atributą ir jį paverti savo stabu tam, kad, na, paerzinta, ne? Aš teisingai suprantu šitą. Aš tai manyčiau, kad taip. Tai ar Liuciferio paminklas tampa tokiu antipaminklu visom religijom? Aš manyčiau, kad gal net ne tai, o jis tampa tiesiog tokia atsvara kažkokios kitos religijos dominavimui, viešojo ir dviejų, bent jau Amerikos atveju. Mano jauno, tarkim, apsimeskim, proto, kuris neapsisprendęs situacijoje, tai skamba kaip užuovėje, kai manęs nepatraukia niekas kitas, bet vat, o, tai čia taip velnės ir veikia. Taip, bet taip būtent. Povilai, tu kažką išmokai šiandien. Taip, ir aš turiu, taip, tikrai taip. Buvo ta situacija, kaip pasirodė, kad Lenkijos Seime veikia, ir dabar galiu sumaišyti tą oficialų pavadinimą, bet komitetas kovojantis su visuomenės ateizavimu ar ateizacija. Wow. Ir sveiki atvykę į Iraną. Ir tada oficialus Lenkijos skraidančio spagetį monstro bažnyčios atstovas, nes tai yra, nu, tai yra bažnyčia, kuri bando būti registruota kaip religinė organizacija. Tai, žodžiu, atstovas tos bažnyčios pastafarianizmo išreiškė oficialią paramą tai komisijai. Nice. Wow. Cool. Skamba visai įdomu. Man religija kaip tokia tai netrukdo. Aš tikrai nesu nei nusistatęs nei priešiškai krikščionybės atžvilgiu, nei religinių žmonių. Bet patinka man tas, vat, kad jie atkreipia dėmesį į tą, kad esmė yra iš tikrųjų, kaip tu elgiesi ir koks tu esi žmogus, o ne ar tu nešioji kryžuką, ar tu nešioji Dovido žvaigždę. Jo, bet tu dabar žinai, kad tu turbūt būsi apšauktas satanistu kažkur. Jo, niekam nesakyk, tiksliau, saugokis, dairykis per petį įdomas savo šalyje, kurie vaikštai, kad nesudegintų ant laužo, netyčia pat. Labai šaulietiškas komentaras. Šokiškiot. Pavyzdžiui, mano pozicija šitų klausimų šiandien keitėsi kelis kartus. Supratau, kad satanizmas yra labai netinkamai panaudotas pavadinimas tam tikroms statymams. Labai chujovas brandingas, ne? Taip, tiesiog, nu, tipo, ble, sugadino. Čia kaip, kai tu esi puikus islamo religijos mylėtojas, atsiranda ISIS ir tu maždaug, fuck, ne apie tai viskas buvo, ne, nu, baigit. Tai čia tiesiog plačiau ir dar ilgiau, man atrodo, vyksta visas šitas dalykas. Bet tas netinkamas panaudojimas pavadinimo, kad tu esi brandinamas kaip satanistas, daro normalius satanistus atrodančius blogai. Jo, bet, labai išverčiau, bet tai galiausiai vyksta iš pusės, nu, iš tos dominuojančios, ar tai medijos, ar iš dominuojančio naratyvų pusės. Taip, būtent. Tai yra vis dar etiketė, kaip ir viduramžiais buvo etiketė, atmesti kažkam, kas nepatinka. Bet ar tokiu atveju, kai tu pridedi etiketę, na, tam, ko tu nepažįsi, ar tarkim, jeigu kažkoje grupė save aiškiai identifikuoja kaip, na, esančiais satanistais, tai nėra, kad jiem klijuotų satanistų etiketę, jeigu jie patys tuo vadinasi. Tamsos brolijos atveju jie sakė, jie patys savo neprisėmė
šito. Ai, tai jie buvo tiesiog tamsos brolyje ir juos pakrikštijo satanistais. Taip jau atsitiko, kad jūs satanistai. Nes jeigu atsidarysi tą patį satan puslapį, tą satan.lt. Bijau, kad užsikrėsi demonus. Tai jame, nu tenais nėra tokio, man atrodo, tiesioginio sakymo, kad mes garbinsime Dievą. Ten yra labiau, netgi sakyčiau, toks labiau šaipimasis tiesiog iš religinių visokiausių klišių, dogmų ir veidmainyščių. Tai vat mano savistaba šiandien privedė prie to, kad pirma mintis yra, kad satanizmas turi neigiamą konotaciją automatiškai, visą laiką. Bet kokiam, man atrodo, kontekstai išskyrus, nebent jeigu tu esi su 30 merginų apleistam pastate. Tai turi neigiamą konotaciją. Dėl to mano, pavyzdžiui, pirminė reakcija yra atmesti tai, nes tai nėra visuotiškai priimtina. Bet tada vat paklausai visų, nu blema, šiaip visai logiška. Tai viskas, kas man trukdo visam šitam satanizmo paikslėlį, yra pats velnio elementas. Tai jeigu išimtume velnio elementą, mano klausimas turbūt būtų, kas liktų iš satanizmo, o mano antras neklausimas, o nuogastavimas yra, kad aš jaučiuosi, kad visai pasirašyčiau. Tau taip ir pasakytų kunigėlis kažkur. Tau, man rods, Aivaras buvo minėjęs, ar kažkuris iš jūsų šiandien, kai kalbėjom, kad 21 amžius būtų satanizmas, tarsi visi mes gavom kaip satanistų ideologiją, tik tai neprisiskiriam savo šitą. Tylus satanizmas toks. Pagal nutylėjimą. Malonumas, savirealizacija, nelabai žiūrėjimas, ką kiti galvoja, yra kaip ir tas modus operandi, kurio turi vadovautis, norėdamas turėti laimingą gyvenimą. Ar dabar nebūtų tada iš viso to, ką dabar kalbėjom, ar satanistai pyktų ar nepyktų, ką mes pasakėm, nes gali pakeisti žodžio reikšmę, bet visa reikšmė liks ta pati, kaip propaganda buvo pakeista PR-u. Tai gal laikas satanizmą pakeisti kažkokiu kitu žodžiu ir priimti tai kaip normalų dalyką. Velnės kalba per mane. Taip. Svarbiausia, kad aš sakau šitus sakinius ir aš eis tikiu ir tada maždaug 3/4 į sakinį, aš suprantu, kad... That's the whole point, ne? Taip, kad velnės šneka. Bet čia ir yra įdomumas, nes ir man pačiam, aš esu galvojęs šitą temą, nes, na, aš irgi, aš pavyzdžiui, skaitau ar žiūriu apie tuos šiuolaikinius satanistus, kurie nebūtinai daro kažkokias tai, na, kažkokias mišes juodasias ar dar kažkas tokio, jie tiesiog vadovauja tam tikrą gyvenimo sampratą ir aš nežinau, ar man ta samprata iš tiesų nėra patraukli, nes jinai nebūtinai reiškia, kad aš turiu vadovautis blogiu kaip savo stabu kažkokiu. Tai... Bet tai nėra, kad tau tiesiog yra patrauklus individualizmas ar stiprau žmogaus kažkoks naratyvas, kur tu pats save kuri ir gal nesi įtikėjęsi kažkokius mitus. Tas nebūtinai turbūt susijęs su satanizmu ar tiesiog. O, gal tu selektyvus satanistas? Ne, tai čia gali visko būti. Aš šito dar taip giliai nesu savo išsinagrinėjęs turbūt, bet, nu, nežinau, tokių klausimų užduodė. Ale, mane tai labai sunervavo, kad pasakojai apie tuos paauglių savižudybės ir vietoj realiai spręst kažką, prūretin, iš kur atsirado toj problema ir ką su ją daryt, buvo tiesiog pašaukta satanizmas. Taip, ir okay. Čia nei tai kažką sprendžia, nei tai atsako ir vis pirma tai netiesa. Bet žinai, reikėtų nepamiršti, kad žmonės ir institucijos tikriausiai yra tingios iš savęs, jeigu atsimenom, kaip per epizodą apie Petro Zavodsko medūzą kalbėjom ir skilės languose nurašė ragatkę, ta prasme, labiausiai įmanomas variantas arba labiausiai lengviausias variantas tiesiog tampa tuo paaiškinimu, kuris nėra... Nu, mes tikriausiai suvokiam, kad iki savižudybės deveda tikrai tave, ne tik satanizmas ar dar kažkas deveda labai daug skirtingų aplinkybių, bet tikriausiai lengva, yra lengva nuo į tuo keliu. Čia kai okiamos kustuvas virsta okiamo mėsos malyklė, žinai, tokia, kur viskas yra sukišama į tai. Jo, čia yra tas žodžių reikšmės manipuliavimas, ar ne, kai tiek medijos, tiek, tarkim, bažnyčia inmeta in šitą žodį viską, kas jai nepatogu ir ko jį nenori, ir žiūrėkit, čia jau yra visoko priežastis.
atsakomybės netgi nusimetimas, nes netgi jeigu žiūrėsim į tą visą satanic panic ar šeitono tą paniką. Jeigu sakai, pasakyk truputį žmonėm, kurie jeigu klauso, gal nežino tiksliai, kas tai buvo. Tai aš dabar neprisimenu tiksliai dešimtmečių, tačiau na, 90. Buvo tiesiog na, tokia labai plačiai ir dažnai afišuojama visokių satanistinių kultų kūrimosi tarp jaunimo tema, kuri na, skatino tie visus baisiai prižiūrėti ir kontroliuoti savo jaunus vaikus, kad na, neklausytų netinkamos muzikos, neskaitytų netinkamų knygų. Ir tai būdavo pats lengviausias visada atsakymas. Ta etiketė yra uždedama ir tarsi nuimama visa atsakomybė, pavyzdžiui, nuo tiesiog na, šūdino tėvų darbo su savo vaikais, nesugebėjimu kalbėtis, nesugebėjimu prisimti atsakomybės, nesugebėjimu kažkaip jos kviesti atsiverti. Telefonus. Taip. Iškart ir nebėra nei žmogžudyščių kažkaip, ne, ir... Man tai irgi galbūt imponuoja šiek tiek ties tai, kad kviečiama atsiplėšti nuo priežasčių, kurios išeina už mūsų galios ribų. Labai sutinku ir pagalvok, tarkim, po tų šiauliečių sukapojimo incidento, tarkim. Visos žinios tai pasigavo kaip... Kaip raktažodį, sakyčiau, netgi aiškinimui. Taip, sudominimui. Taip. Taip, tu pavadinime jau pasakai realiai visą istoriją, kurią tu turėtum papasakoti vėliau tekste, taip, reportaže. Taip. Tai yra jau satanizmas, jau žmonės, kurie išpažįsta velnę ir tada jau tik tai leidi į vidų pačios. Vietoje to, kad turėti diskusiją, kuri tuo metu turbūt irgi buvo labai opi ir labai reikalinga apie tai, kaip kokiose aplinkybėse, kokiu būdu ir kokios jie mąstysenoje auga, pavyzdžiui, na, jauni paaugliai, vaikai ir na, netgi jauni suaugę žmonės. Įsivaizduokit situaciją per tas LNK žinias, kai rodo kažką, iš karto sudomina satanistiniai ženklais, kažkokia archyvinė vos nemedžioje, kur kažkas išskutinėta, apversti kryžių ant sienos, kas irgi galbūt neteisingai suprasti ir taip turiu, bet padaro tokį epizodą ir medija prisijima tokį vaidmenį, kad jie tiesiog sueiliuoja savo poziciją, kaip, na, tai satanistai. Kaip sureaguoja visa Lietuva? Turbūt didelė dalis Lietuvos sureaguoja, a, satanistai. Kaip sureaguoja, apskritai turbūt dauguma ir tarnybų ir viską, a, satanistai. Ir tai nėra sprendžiama netgi. Tiesiog, kad atrodo, kaip, nu, nurašoma nepagydomam tokiam atveju. Jie buvo balti ir jie sirgo, va. Techniškai apverstas kryžas, tai popiežiaus ženklas. Velnės kalba, velnės kalba. Dun, dun, dun. Aha, bet rimtai. Dun, dun, dun. Tai taip. Šventas Petras, kol dar nebuvo šventas, o buvo tiesiog Petras, jis paprašė, kad jį... Average Petras. Kai romėnai persekiojo krikščionis ir darė pačius įspūdingiausius šou koliziejui. Jo, krikščionį įspūdingiausių šou koliziejui tikrai. Dalyvų. Tai Petras paprašė, kad jį nukryžuotų aukštinkojom, nes jis nevertas mirt taip kaip Jėzus Kristus. Dėl to už popiežiaus sosto galit pamatyti apversto kryžiaus simbolį. Pasiaukojimas ar fetišas. Tai ir šita linksma gaida. Šita tikrai eruditiška gaida. Ačiū visiems kalbėjusiems šiandien, ačiū visiems klausiusiems šiandien. Ir iki kito karto. Kraujo, brutalizacijos, ugnies ir žiaurių įvykių metraštyje. Proto Pemza.